Verslo pulsas. Laidą Verslo pulsas pristato 3R Technology, dirbtinio intelekto infrastruktūros tiekėjas padedantis organizacijoms kurti tvirtą technologinį pagrindą ir konkuruoti globaliai. Oficialus NVIDIA Enterprise Preferred ir Dell Technologies platininis partneris Lietuvoje. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai ir klausytojos, Lina Luneckienė prie mikrofono, jūsų dėmesio tikisi laida Verslo pulsas. Ir šiandien mes apie tai, ar IT partneris, ar IT tiekėjas, kas iš tikrųjų kuria verslui vertę. Augant verslui vis dažniau paaiškėja, kad ne klientų poreikiai yra didžiausias iššūkis, o tai, ar IT sugeba juos pavyti. Kai organizacija plečiasi į kelias šalis, daugėja sistemų, duomenys išsiskaido, o sprendimai daromi fragmentiškai, IT tampa nebe pagalbininku, o rizikos tašku. Ir tada paaiškėja paprasta tiesa, neužtenka, kad IT, taip vadinama, veiktų, jis turi būti valdomas strategiškai. Taigi, kur verslai realiai sudegina pinigus IT srityje, kodėl vien technologijų nepakanka ir kada tampa kritiškai svarbus tarpininkas tarp verslo ir technologijų. Taigi, pas mus šiandien laidoje apie tai kalbės Greta Radzevičienė, sveikatingumo ir sporto klubų Impulse bei Lemon Gym grupės vadovė, ir Giedrius Kvakšys, bendrovės 3R Technology IT vadovas. Sveiki. Sveiki. Greta, gal nuo jūsų mes pradėkime, šiek tiek trumpai tokį intro padarykim, pažvelkim į jūsų sektorių, būtent sporto klubų verslą. Kaip šiandien keičiasi būtent sporto klubų verslas, apie didžiausius pokyčius, kokius galėtumėm kalbėti šiandien? Tikriausiai galėčiau vardinti, kad pagrindinis pokytis yra, jog sporto klubas šiandien nebėra tik tais vieta su treniruokliais. Žmogus ateina į sporto klubą ir tikisi įvairiapusiškos patirties. Jis nori pasportuoti, atsigauti, pailsėti, bendrai pagerinti savo emocinę, psichologinę būklę, būseną ir tapti bendruomenės dalimi. Tai tikrai reikia galvoti apie kompleksinę paslaugą ir atliepti visus kliento poreikius. Kadangi tai jau kompleksinis tampa reikalas, natūraliai kyla klausimas, ar IT, tie technologiniai sprendimai, ar jie spėja paskui su tokiais poreikiais ir lūkesčiais, ir kur augant pradeda jaustis IT ribos, nes kai verslas auga, automatiškai tikriausiai tam tikros ribos irgi brėžiamos yra ir vieni komponentai spėja, kiti galbūt nelabai. Kaip yra su IT? Gal nepasakyčiau, kad nespėja ar kažkaip atsilieka IT. Labiau matau, kad kai verslas auga, ypatingai jeigu verslas dar auga per skirtingas šalis, tai automatiškai atsiranda daug skirtingų procesų, dabar viskas skaitmenizuojama, tai natūralu, kad IT tampa labiau rizikos valdymo įrankiu, nes didėja rizikos ir automatiškai nebeužtenka pasižiūrėti kažkaip selektyviai į tam tikras problemas ar klausimus, bet reikia nusipiešti tą tokį big picture vadinamą ir spręsti viską kompleksiškai. Greta, bet kadangi jūs augat Baltijos šalyse, skirtingos rinkos tikriausiai, ar ne, skirtingas požiūris, pritaikomumas, ar IT pradėjo stabdyti verslą? Ar vis dėlto padėjo augti verslui? Kaip jūs vertinate, bent jau šiandienos perspektyvų? Aš sakyčiau, kad padėjo augti. Gal tik tais, kad mes anksčiau labiau taip žiūrėdavome į tam tikrą vieną klausimą, problemą, procesą ir spręsdavom taip selektyviai, dėl to, kad augimas reikalauja kažkokių pokyčių. Dabar žengėme tą žingsnį, kai norim atsitraukti ir susidėlioti visą savo infrastruktūrą teisingai, nes jinai jau labai plati ir išsiplėtusi. Užtikrinti sklandų veikimą, sklandų procesų veikimą, ką minėjau, kad suvaldyti rizikas, vėlgi vis tiek dirbame su daug duomenų, o dabar duomenų saugumas irgi yra labai opi ir skaudi tema, tai norisi, kad nereiktų spręsti problemų, bet iš anksto pasiruošti ir teisingai sudėlioti procesus. Žodžiu, nebuvo tokio elemento, momento ar tokios pozicijos, kur IT pristabdė šiek tiek verslą ir jo plėtrą. Ne, kad verslo plėtrą pristabdytų nesakyčiau, gal mes, labai laiku pajutome, kad pritrūko kompetencijų ir tada ieškojom tų kompetencijų, kurios mums galėtų padėti vystyti toliau
Giedriau, kadangi mums jau nupaišė tą, kaip Greta pasakė, big picture, ne? Ką mes šiandien turim iš IT pusės ir jūs kaip šio sektoriaus profesionalas galit komentuoti, kai verslai taip plečiasi, kas nutinka tada su IT ir kodėl būtent šioje vietoje yra labai svarbu, kad IT turėtų aišku savininką. Greta labai teisingai pasakė, ar ne, ir identifikavo ganėtinai standartinės situacijas, ar ne? Tai reiškia, kad palaipsniui užduotis tampa fragmentiškos, ar ne? Ir selektyvios ir neapimančios visumos. Tam, kad taip neatsitiktų, ar ne, tai ne veltui yra įvardinama, kad reikia strateginio IT partnerio, ar ne? Tai reiškia, kad iš esmės IT šiai dienai turi žinoti verslo strategiją, ar ne? Padėti ją kartu kurti ir kartu ją įgyvendinti. Nes iš esmės IT priklauso aišku nuo konkretaus verslo, bet tai gali būti arba palaikančioji funkcija, kur sakyčiau, kad Impulso Lemonžymo atveju tai yra labiau palaikančioji funkcija tikrosios įmonės paslaugos kūrimui. Nes be IT iš esmės tinklo ar kažkokių kitokių sprendimų Impulso ir Lemonžymo paslauga neveiktų iš esmės, ar ne? Tai vat, žinant verslo strategiją, tada ateina IT ir gali identifikuoti vietas, kurios yra kritinės, vėlgi kartu su verslu bendradarbiaujant ir tas vietas stiprinti, ar ne? Tai turbūt toks yra pagrindinis principas, kuriuo šiai dienai reikėtų turbūt dirbti ir kuris veda link sėkmingo rezultato. Giedriau, bet žvelgiant į patirtį, jūsų patirtį ir verslų patirtį, kur verslai realiai labiausiai sudegina savo pinigus, savo lėšas, būtent jeigu mes kalbame apie IT sritį? Kur jūs čia, kaip sakot, pasižiūrėti tas, kur skauda labiausiai, tai kur labiausiai dega tie pinigai? Sakykime, kad jie degina verslai degina pinigus, gal čia toks dramatiškas šiek tiek išsireiškimas, ar ne? Bet atkreipintis dėmesį, tai tikrai. Taip, ne maksimaliai efektyviai panaudoja, sakykime taip, investicijas, ar ne? Ir vienas iš tokių labai paprastų ir standartinių šiai dienai rinkoje pavyzdžių, tai yra ten, tarkim, debesijos technologijos, ar ne? Kur debesis, cloudas angliškai, ar ne, jau yra visiškai toksai, kaip aš sakau, labai dažnai naudojamas žodis, bet retai, kada mes gilinamės, kas slepiasi už to debesies, ar ne. Ir va čia yra svarbu įsitraukti profesionalų savo srities, kad jie sugebėtų identifikuoti, ar ta technologija, jinai yra paremta kokybiškais patikimais sprendimais ir ta technologija veiks, o tai nėra ten kažkoks tai trečiarūšiais, antrarūšiais sprendimais grįsta technologija, ar ne? Ir šitoj vietoj, tarkim, mes analizuodami kliento infrastruktūrą, tarkim, visada atkreipiam dėmesį, iš ko padaryta architektūra sprendimo. Ypatingai, tarkim, jeigu pamatom didžiuosius kokybiškus prekės ženklus, tokius kaip Dell Technologies, ar ne, mums iš karto pasidaro ramiau dėl to, kad mes žinom, kad klientas naudoja kokybišką sprendimą, turėsime laiku, turėsime palaikymą iš gamintojo ir galbūt to palaikymo net neprireiks dėl to, kad, kaip ir minėjau, sprendimas geras ir patikimas. Tai va, bet dar yra ir kita truputėlį medalio pusė, kad verslai ne visada vertinasi investicijas, ar ne? Tai yra verslas kartais perka technologiją, nesuprasdamas, iki galo nesuprasdamas, ko jis iš tos technologijos tikisi. Bet jis gal ir negali suprasti, ar ne, nes jis, kaip ir nespecialistas. Iš principo taip, tai vat dėl to reikia, kaip ir sakau, mes visada IT turi dirbti kartu su verslu tam, kad paaiškinti, ką mes konkrečiai perkame, kokią grąžą, naudą mes gausime iš to sprendimo. Taip, žiūrėkit, iš to, ką išvardino Giedrius, Greta, jūs taip ir taip tokia strategija ir ėjote, ar vis dėlto pradžioj padarėte tam tikras klaidas, apie ką Giedrius ir minėjo, o tada jau ieškojate to strateginio IT partnerio? Tai tikriausiai, kad padarėm tas klaidas, ką Giedrius įvardino. Nes tikriausiai be klaidų nebūtų kitų sprendimų, ar ne? Tiesiog
tokia, sakykime, dažniausiai praktika yra, tu renkiesi tiekėjus, su jais kalbė, atsiranda kažkoks naujas įrankis, pasiūlo, pasižiūri, atrodo, kad tai atliepia tavo poreikį, jį įsidegi ir tada gaunasi gal truputį toks chaosėlis ir gal ne visiškai supranti, ar tikrai visi įrankiai yra reikalingi, ar su tais įrankiais tu pasieki savo norimų tikslų. O va tada jau reikia tų kompetencijų, kurie tau galėtų pasakyti, apie ką čia ir kaip čia. Žiūrėkit, na tikrai gerai, turim gerą infrastruktūrą, išplėtotą infrastruktūrą, sustiguotą infrastruktūrą ir dabar neišvengiamai mes atsiremiam į šiandienos aktualiją, tai yra dirbtinį intelektą. Giedrius sakė, kad čia šiek tiek gal ir per daug mes apie jį kalbam, bet realybė kokia yra iš tikrųjų. Ar dirbtinis intelektas tikrai čia šiandien vaidina tokį svarbų vaidmenį, greta jūsų paskui Giedriaus paklausim nuomonės? Kaip pas vis yra? Man atrodo, kad dabar dirbtinis intelektas yra tokia populiari labai tema, visi nori kuo greičiau jį išbandyti ir įdiegti ir įsivaizduoja, kad labai suefektyvins viską. Mes patys pasirinkom tokį šiek tiek atsargesnį gal kelią, nuo pagrindo pradėti, labiau susifokusavom į automatizavimą, robotizavimą ir ypatingai apie tuos procesus, kurie yra pasikartojantis, nereikalauja kažkokio žmogiško įsitraukimo ar vertinimo. Tai norim tokius procesus pilnai, kurie susiję ir su klientų aptarnavimu, susiautomatizuoti. Bandom, aišku, viduje irgi esam patestavę kažkokių dirbtinio intelekto įrankių, testavomės klientų aptarnavimo skambučių vertinimo įrankį, bet vėlgi pamatėm, kad po kol kas dar trūksta kokybės ir yra vietų, kur visgi geresnė kokybė gausi, kai žmogus prisiliečia ir to tokio žmogiško vertinimo įtraukia. Tai žingsnis po žingsnio, manau, kad ateityje bus daugiau, bet dabar fokusuojamės į kitus dalykus. Atsargiais žingsneliais. Giedriau, jūsų galva, ar verslas turėtų būti atsargus, ar kalbant apie būtent dirbtinį intelektą, ar vis dėlto stačia galva nerti jo siūlomas, teikiamas galimybės? Čia turbūt nėra tokio vienareikšmiško atsakymo, ar ne? Dėl to, kad dabar toks jausmas, kad visi verslai ypatingai, ar ne, jie užsikrėtę truputėlį tokiu, sakykime, svarbiausia kažką daryti su dirbtiniu intelektu virusu, ar ne? Tai visi verslai turbūt kažką tai bandosi ir investuoja kartais pinigus, vėlgi nežinodami, kokio rezultato tikisi. Va čia turbūt reikėtų dėti akcentą, kad technologija turėtų atnešti realią apčiuopiamą naudą, o ne būti technologija dėl technologijos. Nebent tu nori savo srity garsiai skelbtis, kad tu esi technologijų lyderis, tai tada taip, tu gali investuoti begalinius kiekius pinigų ir tada sakyti, kad va, aš technologijų lyderis ir žiūrėkit, įdarbinau dirbtinį intelektą. Ir tikrai yra tokių įstaigų, organizacijų, kurios labai prasmingai, tikslingai dirba su dirbtinio intelekto modeliais, ar ne? Tai imkim mūsų didžiuosius universitetus, tai yra Vilniaus universitetas, Vilniaus Gedimino technologijos universitetas. Jie labai kryptingai dirba su dirbtiniu intelektu, suprasdami, kokio rezultato siekia, bet kas liečia verslą, dar truputėlį tokio konkretumo kartais trūksta. Ir kitas dalykas, mes dar pamirštam dažnai, kad turbūt kiekvienas pasaulinis didesnis įrankis šiai dienai, jisai turi dalelę dirbtinio intelekto savyje, ar ne? Dėl to, kad begalė yra prikurta įrankių, kurie, nu, vat, kaip ir sakau, kažkokią tai funkciją atlieka dirbtinio intelekto pagalba. Ir mes tikriausiai tą labai seniai naudojam, vartojam, ar ne tik tai šiandien, tai tampa tokia garsi tema. Taip, nu, aš gal sakyčiau, kad tai yra kokie geri 5 metai, kaip mes jau tai naudojam visiškai praktiškai kasdieniai veikloje, ypatingai kas liečia marketingą, tą patį IT sritį, ar ne, programavimą, tarkim, konkrečiai, ir kitas sritis, tai tikrai jau ilgą laiką naudojam, ar ne, bet dabar jau ir visiškai kasdienėse veiklose, verslo valdymo, strategijos kūrimo veiklose tikrai yra įrankių,
kuriuose yra įdiegtas dirbtinis intelektas ir mes juos naudojam apie tai net nesusimastydami, kad tai yra dirbtiniu intelektu grįstas sprendimas. Giedriau, ateina pas jūs verslas, sako, Giedriau, būk geras, man visur sukišk tą dirbtinį intelektą, kad man kuo čia viskas efektyviau, našiau būtų. Ar va tos modernios technologijos, jūs jas proteguojat, jūs jas siūlote, ar vis dėlto verslas pats jau turi priimti sprendimą? Kaip va šitoj vietoj vyksta santykis su verslu ir tarp jūsų? Aš sakyčiau, kad verslas pats turi nuspręsti, kuriuo keliu jisai eina, nes visada yra tie taip vadinami inovatoriai, ar ne, kurie neša technologijų vėliavą prieš akį, yra, kurie lėčiau įsisavina tas technologijas, ar ne, ir aš sakyčiau, kad dirbant Lietuvos versle, ar ne, turint vis tiek ribotus finansinius žmogiškuosius išteklius, tam, kad būti novatorium, šiek tiek gal, sakyčiau, būtų drąsu, ar ne? Arba tu tam turi turėti labai, labai nusimatęs didelius išteklių kiekius. Ir tada tu gali tai pasiekti, bet jeigu mes kalbam apie tradicinį ne IT grįstą verslą, turiu omeny, kur IT nėra absoliučiai pagrindinė funkcija, ar ne? Tai tokiu atveju aš visada siūlau, kad pasižiūrėkim, kas yra pasauly, kam yra pasiteisinę ir tada nusprendžiam pasianalizavę, ar mums to reikia. Greta, tradicinis klubas ir dabartinis modernus klubas. Kokie čia skirtumai šiandien? Kokius mes galim skirtumus šiandien apibrėžti ir pamatyti? Tai vienas iš didesnių skirtumų yra, ką minėjau pačioj pradžioje, kad žmogus nori tos įvairiapusės patirties. Tai paslaugos turi būti orientuotos į skirtingus tikslus, ne tik tais aktyviai praleisti laiką ar ten numesti svorį ar užsiauginti raumenis, bet ir apie emocinę būklę labai daug fokusuojame, sakykime. Ir kita dalis, aišku, yra personalizavimas. Tai žmogus nori tos patirties tokios sklandžios, jeigu anksčiau buvo natūralu ir normalu, kad patektum į sporto klubą, atsistoti prie registratūros ir palaukti 10-15 minučių eilėje, paduoti kortelę, pasiimti raktelę, tai dabar žmonės tikrai nori tokio sklandaus, greito patekimo, išėjimo, valdymo savo paslaugų narysčių, kad nereiktų jam būtinai skambinti, rašyti, tai turi būti kelių mygtukų paspaudimu, išsprendžiami, sakykime, visi klausimai. Giedriau, kiek jūs čia dabar esate svarbus kaip tarpininkas, ar ne, tarp techninio žmogaus ir verslo pačioj vietoje, pavyzdžiui, IT vadovo paslauga, kiek jinai yra šiandien svarbi, kad Gretos verslas klestėtų, atlieptų lūkesčius visus jos klientų. Kaip čia vyksta šitas procesas, šitas bendradarbiavimas? Tai paslauga, apskritai gal IT vadovo pozicija, ar ne? Tai aš manau, kad jinai yra viena iš esminių, ar ne? Nes vienas dalykas, tarkim, ką mes eliminuojam per paslaugą tai, kad išeina žmogus anksčiau dirbęs iš organizacijos, ar ne, išsineša didelę dalį savo sukauptos informacijos, kuri gali būti iš esmės kritinė verslui. Tai ką mes stengiamės padaryti būtent per paslaugą, tai yra susidokumentuoti ir palikti tą informaciją įmonės naudojimui, nesvarbu, ar mes kiek laiko mes kaip partneris dirbsime, ar ne, net ir po mūsų, tarkim, bendro darbo nutrūkimo, ar ne, dėl vienokių ar kitokių priežasčių, kad klientas iš esmės galėtų toliau sėkmingai vystyti ir toliau plėsti būtent savo verslą, bet su IT palaikymu, neprarasti visos tos informacijos. Tai čia itin svarbu. Tada kitas dalykas dar, kuris mano supratimu yra svarbus, šiandieniniai Lietuvos rinkoje, imkime vidutinio dydžio įmonės Lietuvos, ar ne, dažnai būna, kaip aš vadinu,
IT vadovas tai toks truputėlį visų galų meistras, ar ne? Tai jisai turi gebėti ir sudėlioti architektūrą, sudėlioti strategiją, bet dar prie to paties ir pataisyti kompiuterį kažkieno, tai ar ne? Ekranas neveikia. Taip, tai šitoj vietoj, kalbant apie paslaugą, mes išsiskaidom tas atsakomybės per skirtingus žmonės. Tai reiškia, kad žmonės, kurie turi strateginio mąstymo gebėjimą, ar ne, jie ir būtent tai ir atlieka. Kiti, kurie yra geresni projektų valdyme, valdo projektus, kurie yra geresni techniniuose dalykuose, daro techninius dalykus. Tai va tas išsiskirstimas nebėra būtinybės turėti visas kompetencijas viename žmoguje, dėl to, kad mes iš principo ateinam kaip komanda. Jūs ateinat kaip IT partneris, ar ne, į visą šitą procesą, ne kaip tiekėjas kažkokių atskirų ten tų IT sprendimų, o kaip partneris, ar ne? Ir žiūrėkit, aš jau matau, kad mes vis dėlto turime link pabaigos eiti. Tai klausimas abiems šiandien, ką patartumėt verslams, kurie auga ir jaučiasi, kad vis dėlto vidinis IT jau nespėja? Greta, nuo jūsų, tada Giedriui duosim. Tai aš iš savo patirties galėčiau patarti susirasti IT partnerį, nes su visa pagarba mūsų tiekėjam, kaip bebūtų, vis tiek tiekėjas yra labiau orientuotas į kažkokios problemos sprendimą arba, sakykime, savo įrankio pardavimą, o IT partneris, ką Giedrius jau ir minėjo, tai apima skirtingas kompetencijas, tau nereikia skirti resursų, laiko, samdyti visą IT komandą ir po to, nežinau, dirbti su jie. Tam irgi reikia tam tikrų kompetencijų. Tai man atrodo, kad tikrai galėčiau drąsiai parekomenduoti IT partnerį ir kartu su juo vystyti šį klausimą. Plėsti savo verslą. Giedriau, jūsų paskutiniai žodžiai šioj laidoj tik. Nebūtinai vidinis IT nebespėja, ar ne? IT šiaip iš principo turbūt niekada nespėja, ar ne? Dėl to, kad vien tik gimus minčiai vadovo galvoje, vadovui jau atrodo, kad ta mintis turėtų būti gyvendinta. Vakar, taip, bet esminis dalykas yra tai, kad turi būti, ką mes ir kalbam, partnerystė tarp verslo ir IT. IT turi žinoti, kur link juda verslas ir padėti verslui judėti kartu ir maksimaliu įmanomu greičiu. Tai vat čia yra turbūt tos bendro darbo siekiamybė ir tai turėtų būti pagrindinė nauda verslai ir jo plėtrai. Noriu dėkoti Jums už pokalbį. Žinių radijo klausytojams priminsiu, kad laidoje Verslo pulsas pas mus šiandien svečiavosi Greta Radzevičienė, sveikatingumo ir sporto klubo Impuls bei Lemon Gym grupės vadovė, ir Giedrius Kvakšys, bendrovės 3R Technology IT vadovas. Laidą vedžiau aš, Lina Luneckienė, ir toliau likit su Žinių radiju. Gražių Jums dienų. Laidą Verslo pulsas pristato 3R Technology, dirbtinio intelekto infrastruktūros tiekėjas, padedantis organizacijoms kurti tvirtą technologinį pagrindą ir konkuruoti globaliai. Oficialus NVIDIA Enterprise Preferred ir Dell Technologies platininis partneris Lietuvoje. Verslo pulsas.